Sveiki, papasakosiu, kaip administruoti jūsų svetainę. Pirmiausia, prisijungsit, o prisijungę, jei norite redaguoti pagrindinę, tai nueinat į gyvenimą, paspaudžiate redaguoti puslapį. Ir čia galit keisti, bet čia, galit, sakysim, čia nieko kaip ir nereikės, čia išvedamos kategorijos, jei norit naujausią produktą, jei norėsit daugiau, tai čia produktų kiek puslapį, kiek kolonėlių, kaip rūšiuoti, pagal datą čia nustatyta. Norit pakeisti prekybos centrus vietom, tai galite ten tuos paveikslėlius į kitas vietas, keisti ir paspausti atnaujinti ir pasikeis. Šitas slideris redaguojamas paėmant į, čia užvedat vieną ir pasirenkat home page, teksit į sliderį redagavimą. Ir čia du kartus paspaudžiate ir bet kurį elementą galite pakeisti. Paspaudžiate saugoti. Ir čia antras slideris, tai jį paspausite ir analogiškai viskas vyksta. Toliau bus produktai kategorijos jų, tai čia paspaudžiate redaguoti ir pervadinat, čia nuorodą. Tėviniai galite priskirti, kad būtų subkategorija kurios nors kategorijos ir čia pakeis paveikslėlį, paspaudžiat atnaujinti. Toliau bus produktai visi. Aprašymas bus čia, šitas, trumpas aprašymas čia, trumpas, paveikslėlis tai čia, o kainos tai bus atributai visi, jas galima rūšiuoti, pertraukt, gal ko nereikia ištrinti. Ir čia reikšmė, čia reikės paneles labiau uždėti. Ir čia bus įrašyti, galite kokią norit kainą. Bet ką galima, matė kainą. Paspaudžiate saugoti ir atnaujinti. Jeigu nesimatys, tai žinokit, kad čia nėra nustatyta. Tai galite, jeigu užsidarysite, tai atsidarykite va šitaip. Čia gali tiek nustatyti, matysite, puslapį nesimato, tai vadinasi, paprasčiausias būdas naują kodą turbūt bus paspausti kopijuoti ir jį paredaguoti tiesiog. Aprašymus pakeisti, kainas, ko nereikia ištrinti, rūšiuoti ir panašiai. Po to paspaudžiat paskelbti, čia kategorijas pasirenkat, reikės įrašyti prekybos centrus kaip žymas, jeigu kopijuosit nereikės, jeigu ko nereikės, paspaudžiat čia ištrinat, o čia šiaip pradedat rašyti ir jums pasiūlys, ką reikia. Spaudžiat atnaujinti arba paskelbti, jeigu nauja prekė ir produktas bus matomas. O galima rekomenduojama padaryti, čia tiesiog paspaudžiat šitą. Bus įsiraudomas kaip rekomenduojamas. Tai čia geriausia pasiūlė, kaip ant sidebarę padariau kategorijų, kad jie matytųsi siūlomi produktai. Šitas tekstas keičiamas prie valdiklių. Čia bus būtent, turbūt, čia bus
Spaudžiam redaguoti, paspaudžiate saugoti. Tai kaip ir viskas. Čia kategorijos pasirenkat. Reikės įrašyti prekybos centrus, kaip žymas. Jeigu kopijuosit nereikės, jeigu ko nereikės, paspaudžiat čia išskrinat, o čia šiaip pradedate rašyti ir jums pasiūlys, ką reikia. Spaudžiat atnaujinti arba paskelbti, jeigu nauja prekė ir produktas bus matomas. O galima rekomenduojama padaryti, šitas jau paspaudžiat šitą, bus jis rodomas kaip rekomenduojamas. Tai čia geriausia pasiūlė, kaip ant sidebar'e padariau kategorijų, kad jie matytųsi siūlomi produktai. Šitas tekstas keičiamas prie valdiklių. Čia bus būtent, kad būtų jaučiamas. Spaudžiam redaguoti, paspaudžiate saugoti. Tai kaip ir viskas. Šitas tekstas keičiamas prie valdiklių.